Kai Danielius Kuprys pernai tapo nacionalinės žemės tarnybos vadovu, jau tada Seimo antikorupcijos komisija aiškinosi, ar Kuprys nepažeidė įstatymų, mat prisinuomojo valstybinės žemės, ją deklaravo ir gavo pinigų. Danielius Kuprys yra tai vadinamas sofos ūkininkas, kad per rajonus buvo prisirinkęs nemažą kiekį, kad ir nedidelių valstybinės žemės sklypų ir jos deklaravo, gavo žės išmokas, tu net negalėjai pretenduoti tokios tarnybos vadovas, kadangi nu, praktiškai tu naudojasi tarnybinę padėtim. Ministras prieš mėnesį paragino Kuprį atsistatydinti, tačiau valdininkas nesutiko. Šiuo metu Kuprys serga ir ministras suka galvą, kaip rasti pagrindą Kuprį atleisti. Mes kreipėmės į specialių tyrimų tarnybą tam, kad išsiaiškint, ar nebuvo klastojami dokumentai ir kai gausim atsakymą iš specialių tyrimų tarnybos, tada gali atsirasti ir priežastis, dėl ko atleisti. Priekaištai, kurios pateikė ministras, tikrai yra svarus. Tačiau šiandien, aišku, yra vis dėlto ir teisiniai dalykai, ir manau, kad, sakykime, šitais teisiniais dalykais remiasi NŽT vadas ir bando šiandien postą išsilaikyti. Anot Seimo pirmininko, reikia keisti įstatymus. Kad norint atleisti biudžetinės įstaigos vadovą, užtektų išreikšti nepasitikėjimą valdininku. Lyg tai tarnauja valstybei, o valstybė negali turėti įtakos jo darbo vietai. Tai žinoma, kad tai yra neteisinga, reikėtų tobulinti iki tiek, kad galima būtų nepasitikėjimą išreikšti ir lengvai atleisti žmonės. Kritikai sako, valdiškų įstaigų vadovams reikalingos išskirtinės garantijos, kad valdininkai nebūtų atleidžiami vien dėl to, kad neįtinka naujai valdžiai. Gal tie saugikliai buvo sukurti specialiai, norint išsaugoti atskirus asmenis ir kuriant nomenklatūrinę tokią sistemą, kur žmonės galėtų būti nepajudinami nepriklausomai nuo to, ką jie bus nuveikę ar buvo nuveikę. Kol Kuprys nesitraukia iš žemės tarnybos vadovo posto, Seime jau stringa visa planuojama žemėtvarkos reforma. Yra pasipriešinimas tas vidinis, bet jį reikia iš tikrųjų spręsti radikaliai ir tai, kad dar projektų mes šiandien neturim, kaip bus pertvarkoma žemės tarnyba, jau įrodo tą buksavimą. Anot žemės ūkio ministro, jau kitą savaitę visi 1000 nacionalinės žemės tarnybos darbuotojų gaus atleidimo lapelius. Ir mažiausiai trečdalis žemėtvarkos vadovų bei 10% visų kitų darbuotojų po reformos į darbą nebegrįš. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.